Sveiki visi atvykę į Devil May Cry 4 ir kaip matote šitą misiją esu žaidęs, tai bet gavosi taip, kad įsirekordino mikrofonas. Tai va, nežinau kaip su šito mikrofonu bus, bet jo, pažiūrėsim kas išeis. Ir jo, seniai šiaip nefilmavau video. What the fuck? Kas čia per... Nenoriu dėl trigger. Gerai, čia... Čia šitas ginklas. Man tikrai Pandoras box nereikia. O, nice. Nu, die. Pažiūrėsim, kaip išeis. Šiaip normaliai prisižaidžiau šito... Devil May Cry 3 ir su Dante gerai sekėsi, kiek pamenu, tai turėtų būti easy. Taip ir yra iš tikrųjų. Ir tuoj mes čia viską sutvarkysime. Come on. What the fuck, Gunslingers? Aš neprašiau šito šūdo. Pala. Ne, va. Va, dabar gerai. Swordmaster, nors iš tikrųjų... Tricksteris irgi geras, bet... Aš gal panaudosiu Swordmaster labiau. Opa. Vau, man net... Nu, dėl yra darbų tiek to. Galima, žinai. Nors aš labiau noriu Tricksterio, bet tik vieną dešą leidžia, nu tai gal nereikia. Swordmaster. Su Royal Guard vapšė nemoku aš, tai jo net neimsim, o Gunslinger ne, panašiai irgi. Oh shit. Ir aš jau žinau, kas čia bus, bet kodėlgi nepažiūrės dar ką. Taip, šitie šūdai. Man atrodo, jie labai ginklom yra pažeidžiami. Tai va, reikės ginklų panaudoti. Ir jis čia laksta žiauriai. Na ką. Pavarysim. Va. Reikia taip daryti. Tricksterį jau šitą naudosiu. Arba Gunslingerį, va. What? Aš nežinau, kuriam ginklui labiausiai tiktų. Eik tu namus. Opa. Come on. Nice. No tampa. What the fuck? Ką čia darai? Nu, kur ta? Lamba čia kai Transformeris kažkoks atrodo su šito šūdu. Vaimi, va. Nebeteik ir daug liuko. Ach, tu šūdo, krūva. Prisimasta čia. O tu greitas, vaikinė. Nežinau, kas tu esi, per padaras, ar vaikinas, ar mergina, bet man dėlo. Nu, kuris dingo. Aha. What the fuck? Susprogo, na. Nu gerai. Mes net double jump'o neturime. Ala, įdomu, yra turbo modas. Turbo. Yes! O, dabar mūsų žaidimą. Ai, negali. Per gameplay'ų vidurį.
Aišku. Galerija. Menas. Taip. Aš išmanau meną. O, Fortuna miestą, žiūrėk. Kur pražė parodė. Norėčiau, kad tas speedas ne tai, kad užskrauto visada jisai toks išliktų. O, tai aišku. Oh my god. Su turbo modu tikrai čia gera idėja buvo. Kai aš net žaidimo nesuperėjęs. O, vaikyti. Gera kamera, dėkui. Dėkui už tokią kamerą žaidime. A, galit pralaužti. Pralaužkit ledus. Noriu triksterio. Nu ką. A, jūs galit nebebūdit. Nu ką. Ką tu šūdę pasakysi? Vietoj tais aš užsičiaupčiau. What? Gerai, šitas mirė. Nuostabu. Nuostabu. Va, va, ką aš norėčiau pamatyti daugiau. Galbūt per daug ir per ilgai mes kariavom. Baby, prapis. Gerai. What? What the fuck is this? Ai ne. Turbo modas jungi, oi kaip sunku. Kol jie čeržina, aš galiu tą šūdą. Come on. Kol jie čeržina, aš galiu tą šūdą. O, tu šūdo krūva, tu grina šūdo krūva, žinai tą. Dai. Jau, tai kodėl tantas nesu, ką aš per toli buvau? What the hell, nesuprantu biškį šitą žaidimą mechanikas, bet okei. Kamera biškį keistai sukiojasi, sakyčiau. Viskas. Nice. Secret misija, ne, ačiū. Patupykime gal laiką ir viskas, čiki pyk. Nice. Ok, tai čia irgi ledas, bet mes dar sorso neradome vis dar. Tai, ką aš galiu pasakyt, kad nežinau, ar video bus dažnai, tikriausiai ne. Nes dabar dar egzaminus reikia pasibaigti, o lietuvių egzaminą parašiau, nežinau ten, ar gerai, ar chujovai. Bet, svarbiausia, dar liuko matikės egzaminus, o vaikyti, va ten tai bus. Va ten tai bus kapėts. Aš nežinau, ką aš ten neįksiu, man iš matikės 4 išeina, nu tai va. Bet, what? Gyro blade, eik tu šiek sautis. Gay blade. Gay blade, baby. Make a duck even power. O, pagrok, man lakšinė, pagrok. Kasgi čia? Ai, čia šitie šūdžiai. Nu, tai viskas, ką jis sugeba, na. Bet tai kiek savagos mažai duoda už tą paerzinimą, tipo tauntą. Čia turėtų milijoną duoti, 500, na. What the fuck? Biškį. Nesuprantu, kodėl taip sustirinti šudinai sekasi.
Va, reikia gal pakeiteliot labiau. Jo. Stylish points. Kom... What? Nu gerai, ja, raidą bent jau gavo. Čia jau visi ties suvaryti yra, nu tai... Hello. Taigi... Tikriausiai reikia čia eit. Jo. Tai aišku, ir priešai. O, prostai. Ir jaučiu šitie, vat, geriausiai yra. Pala, aš noriu pabandyti tą veiksmą. Pala, after 10 palaidu ten enemy. Nu, va! Eik tu vienu. Fuck you, žinai ką. Būtų gerai, kad stylų iškelčiau greit. Bet jaučiu, tas nelabai bus įmanoma. Nes aš kažkaip stebėtinai ant šito žinimo nubas, o ant to, ant Devil May Cry 3, tai gerai varau, dar palyginus. Netgi ir ant turbo kažkaip keistai žaidžia šito žinimo. Come on, come on. Come on. Come on. Ir net antes nesugebėjau, nu nice. Ką aš galiu pasakyti, buvo smagu. Aha, neturim to abilis. Bet ir nereikia, nes čia yra tiltelis. Ir dar pėduko. What? Va tas va, kai užnusą mane, tas koja karočių kur varo. What? Ir dar šitas dabar. Nu, come on. Tai aišku. A, tu gali atsiknis. Nu, ne, nu ką aš galiu pasakyti, nu idiotas. Šia bandau ramiai. Nu ką tu čia darai? Nu ką tu čia darai? Tik žinai, kad to pizdės bus. O... Tuoj prisišnekės, man atrodo. Kur jisai? Va. Dvies kalio. What's up, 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 what's
A ko tu atsišaudai, ką? Gerai. Ką ant lovos negalim pajudinėti? Pajudinėti, pašoknėti. Negalim, tai negalim. Būtų gera funkcija. O, man atrodo, bosas čia. Jo. Karių kapavietė. Ai ne, čia man atrodo dar ne. Ir kasgi čia? Kiek šio baudės suokas? Ką dabar pamatysim iški nesąmonių. Tu jokauji. Ir aišku, tikrasis eidas pasirodo, bet Dante viską žinojo. Viską matė. Fu. Nu, pidore, nu, ką sugebi? O, tada ir taip smokė. Bliuaa. Nu, kur bėgi? Pala, galima ant jo kažkaip uždirbti? Ne, negalima jau. Ok. Tai ką? Давай, Оргу, дуэль, дуэль. Ну, ай, туда и тып мог, мотал. И раньше посрода дидисис Биг Ди. Дидисис Бро Люкас. Pala, jis gali mane praryti? Fū, jis prarys mane. Nu, dai. Ir vėl. Bet žiūrėkit, kaip aš jį išvertu. Ne, geriau triksers. What? Fuck is this? Come on! Aš čia visas tai sugebu. Redorbo rientam. Давай. Давай, давай. Оооо, вайкита. What? Не, аж на норме. Yes. Yes, please. Палейды. Палейды. Paleido aš lausiu. What the hell? Ir vėl. A tu gali atsiknis? Ne, nu. Matot, kas tavis?
Tuoj aš tu parodysiu klasę. A kur bėgi, a kur? Nu dai, ryk, ryk, ryk. Tau ryk, tau ryk. Nu. Išspjauni greitai. Bloga, bloga vardė. Nice. Vieno šūvio pakako. Čia pabaiga, pabaiga to. Negi nesupranti, kvaila šunie. Kasgi čia? Švieselė, niekam neįtartina. Ir aišku, Dantė pasims. Tai kad aš jau turiu šitą ginklą. Bet okei, okei. Jis nejakavo. Wow, wow, wow. Nu, Dantė, ką šį kartą darysi? Miniganas, jėjai! Palavdūti. O, bazuka, kažkokia rocket launcheris, nice! Opa, nu kas toliau? A, vapas, vapas, ne, šurikeno, dar geriau. Nice. Tik kad aš šurikeno nenaudoju kažkaip. Nežinau kaip gal. Tai aišku, kodėlgi ne? What the hell? Tai aišku, šokį skraidą tu. Šūdą, šokį turi Dantę. Nelabai jam, sakyčiau, tinka. Bet okei. Why the fuck not? What the hell? Pandora, jo, jo. Aš žinau, ką jį daro. Na ką, krantam žemyn. Ir baigėsi misija. Ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi patiko. Man irgi patiko, nes gavau A ranką. Tai jo, pasimatysim kitame video. Iki.